Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Alytaus ugniagesiai didelėmis pajėgomis skubėjo į buvusį Alytaus tekstilės administracijos pastatą. Ne, tai ne gaisras, o iš anksto planuotos ugniagesių pratybas, į kurias įtrauktos trys ugniagesių to cisternos ir galinčios pasiekti net aukščiausius miesto pastatus autokopečios. Pagal scenarijų pastato 10 ir 11 aukštuose kilo gaisras, uždūmintose patalpose buvo žmonių, juos ir turėjo išgelbėti ugniagesiai. Imitavome dažniausiai pasitaikantį gaisro atvejį, tai yra bendrabučio tipo daugiabučiai. Tai buvo imituojamas gaisras 11 aukšte, buvo stipriai uždūmintos patalpos, buvo keli nukentėję, kuriuos imitavo žmonių siluetai, kurie šaukėsi pagalbos per langus. Tai buvo 9-10 aukšte ir buvo vienas sunkus manekenas 11 aukšte uždūmintose patalpose. Šios sąlygos šiandieninės, manau, skyrėsi nuo realių tik tuo, kad nebuvo ugnys, nes viskas buvo realiai. Buvo laužiamos durys, buvo didelis uždūminimas, dirbo daug grandžių su kvėpavimo aparatais, sąlygos buvo tikrai priartintos realiom. Mūsų miesto ugniagesiai turi ir termokamerą, tai prietaisas, kuriuo filmuojama gaisro židinio prieigos. Galima matyti net ir smarkiai uždūmintose patalpose, tai praverčia ieškant žmonių. O vaizdo signalas perduodamas į ugniagesių mikroautobusą. Tokią kamerą turime tik tai vieną visoje Lietuvos apskrityje. Yra galimybė stebėti nuotoliniu būdu tai, kas matoma termokameroje, tai yra galimybė stebėti nuotoliniu būdu lauke esančiame kompiuteryje. Ugniagesiams rasti 11 aukštų pastatą pratyboms nelengva. Buvęs tekstilės administracijos pastatas idealiai tam tiko. Už suteiktą galimybę treniruotis gelbėtojų dėkoja patalpų savininkui Sauliui Klizui. Ugniagesiai panašias pratybas rengia nuolat. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.